Keliolika Utenos ir Radviliškio kaimiškųjų vietovių laiškininkų jau antras mėno dirba kitaip. Rytą išrušiuoja laikraščius, laiškus ir siuntas, o tuomet sėda į automobilį ir rieda į atokiausią kaimą. Jei anksčiau norint išsiųsti registruotą laišką ar siuntinį tekdavo eiti į paštą, tai dabar mobilusis laiškininkas atvažiuoja tiesiai į namus. Čia tuo pačiu galima užsisakyti prenumeratą, gauti pensiją ar sumokėti mokesčius, niekur nekeliant kojos. Yra pasikeitimas, bet pačioje paslaugoje, jos kokybėje ir jos apimtyje niekas nesumažėjo, tik padaugėjo. O tiems žmonėms, kurie gyvena atokiau, tai jiems iš vis atsirado galimybė neiti 2, 3, 5 kilometrus į tam tikrą pašto skyrių, kad galėtų įsiųsti paštą, įsiųsti siuntinį, tiesiog jis gali įsikviesti. Lietuvos paštas, Lina klauso, laba diena. Taip dirba Lietuvos pašto infocentras. Čia paskambinę Radviliškio ir Utenos rajonų gyventojai gali išsikviesti mobilų į laiškininką į namus. Užtenka prisistatyti, nurodyti adresą ir užsisakyti pašto paslaugą. Telefonu iškviesto laiškininko atvykimas į namus nemokamas. Kadangi visi paštininkai aprūpinti išmaniosiams priemonėmis, reiškia, yra nustatyta taisyklės, tvarka, ar tu gali pasiskambinti, įsikviesti, jeigu reikia, reiškia, kada tau reikia, kada tau patogu ir tai aš manau, kad reiškia, esmė yra tas paslaugų priartinimas prie žmogus, paslaugų kokybės pagerinimas, o ne pastatų išlaikymas, ne kaip, tai sakysim, pašto viršininkų finansavimas tai toliau. Tai man, mums pasirodė, tai yra labai svarbu šiuolaikiška. Uždarius vos po kelias valandas per dieną veikusius ir retai lankomus Radviliškio ir Utenos rajonų paštų skyrius, gegužės pabaigoje darbą pradėjo mobilieji laiškininkai. Jie aprūpinti naujais automobiliais, moderniomis darbo priemonėmis ir uždirba daugiau nei anksčiau. Mes matėme, kad mūsų paštininkas tai yra dviratininkas, ant pečių krepšys arba ant dviračio krepšys ir gaunantis nepilnai minimalią algą. Šiandien dienai mūsų paštininkas yra pilnai kompiuterizuotas, turintis naujas transporto priemonės ir nei vienas iš mūsų Radviliškio rajono paštininkų šiandien dienai nenorėtų grįžti į tas pačias darbo sąlygas, kurios buvo. Per pirmuosius mėnesius užfiksuota, kad į mobiliojo laiškininko liniją kasdien paskambina apie 10 žmonių, o laiškininkai nuvažiuoja iki 100 km ir išvežioja apie pusšimtį siuntų bei laiškų. Atlikta apklausa rodo, kad iš pradžių bijoja pokyčių gyventojai naują paslaugą sutinka palankiai. Tai reiškia, kad tas pokytis išsikviesti mobilų laiškininką į namus, tai pašto paslaugas galima namuose ne tik, sakykim, laiškininkas pristato siuntas ar prenumeruojamus leidinius, bet taip pat mobilusis laiškininkas gali priimti išsiųsti siuntą, kas iki šiol dabar galima tik tai pašto skyriuose, būtent gyventojai tai vertina labai gerai. Mobilieji laiškininkai kol kas dirba Utenos ir Radviliškio rajonuose, tačiau planuojama, kad jie atsiras dar 10 savivaldybių. Tai turėtų būti patrauklu, ypač jeigu tos mobilieji paštininkai operatyviai reaguos į tuos skambučius, kur žmonės prašys, kad pas juos atvažiuotų. Antra, tai bus paslauga, kuri žmogui yra dar patogesnė, jeigu gavai kažkokį siuntinuką, tau atveža tiesiai į namus. Jeigu tu nori ką nors išsiųsti, vėlgi tu gali atiduoti. Mobilieji laiškininkai darbą kitose savivaldybėse turėtų pradėti dar šią vasarą. Agnė Vederytė, Donatas Pakštys, Vilnius.